Sveiki automoto fanai, tik pažiūrėkit, kokį gražuolį mes šiandien norime jums pristatyti. Tai paskutinės kartos Volkswagen Tiguan. Už galimybę išbandyti šitą automobilį dėkojam Moller Auto Vilnius. Volkswagenas Tiguanas tai vienas iš geidžiamiausių SUV, vienas iš tokių geriausių, galime net pasakyti, kad SUV šeimoms. Tai šiandien pabandysim išsiaiškinti, ar tai yra tiesa, ar jis pritaikytas šeimai. Su Airline komplektacija mes matom visiškai atnaujintą Tiguan priekį, matriciniai IQ Light žibintai ir LED apšvietimas einantis per visą priekį. Asmeniškai man Volkswagenas Tiguan, būtent Airline, tapo agresyvesnis. Tas pajuodintas bamperis, gan platus, priduoda tokio sportiškumo ir agresyvumo. Pajuodinti ratlankiai ir ratlankių apsauga irgi juodos spalvos, tokio piano black. Nežinau, čia privalumas. Atrodo, aišku, gražiai, bet labai jau blizgus lakas, gali būti brėžimo ateityje, bet atrodo, aišku, elegantiškai. Galiniai žibintai irgi atsinaujino, dabar IQ Light, visiškai lediniai, atrodo labai gražiai. LED linija eina irgi per visą plotą ir bendrai priekis ir galas atrodo harmoningai. Pajuodintas toksai bamperis, kaip ir priekį, Airline stiliaus. Ir aišku, elektrinė bagažinė. Net 652 litrai tūrio. Įsivaizduojat? Iš šono, kaip teigia Volkswagen, tai naujas Tiguan tapo ateitiškesnis. Parašykit komentaruose, ar naujas, ar senas Tiguanas jums atrodo gražiau. Galinės sėdynės vietos šiaip daug, kaip mano ūgiui. Galima jos dar paslinkti į priekį. Tai bagažinė bus dar didesnė. Ir reguliuojasi pats kampas. Va čia yra tokia kaip mygtukas. Galima reguliuoti kampą. Stačiau arba labai jau chill style važiuojant. Priekinės sėdynės tokios sportinės, daug kišenėlių, galima telefonams, pavyzdžiui, telefoną čia drąsiai pabandysim įdėti. Nu va, važiuojat, pavargot, laikyti, įdėt čia. Gale taip pat mes turim klimato kontrolę, reguliuojamą, porą USB jungčių. Na ir jau standartinė funkcija Easy Fixai. Dėl porankio, na ir porankis gan didelis, su tokiais išmaniaisiais puodelių laikikliais. Klimato kontrolė, porą USB Type-C, tai jūsų vaikai galės pakrauti telefonus. Na ir virš galvos, žiūrėkit, kiek vietos man. Padoriai. Visiškai naujo dizaino durelės, minkštas plastikas, ambient apšvietimas, čia Airline elementai, minkšta oda. Čia jau plastikas kietokas, bet viduje mes matom tokia kaip medžiaga. Tai ir pagerina garso izoliaciją, na ir jeigu kokį buteliuką mineralinio įdėsit, tai nebarškės. Pirmas dalykas, kas krenta į akis, kai atsisėdame vairuotojo vietą, tai labai didelis displejus, naujas displejus priekyje, kaip prietaisų skydelis, na ir 3,8 cm beveik televizorius per vidurį. Čia yra multimedija. Pabandysim užvesti. Sėdynės turi masažo funkciją, tai galėsit masažuotis bevažiuodami. Yra kaip keleivių, taip ir vairuotojo. Kaip ir sakiau, žiūrėkit, kokio dydžio displejus ir labai gera grafika. Šiaip ir centrinė konsolė veikia labai greit. Žiūrėkit, jokio lago nėra. Žiūrėk, kaip greitai jis veikia. Amazing.
Šiaip čia labai išmanus automobilis, jis yra integruotas su ChatGPT, čia yra tokia AIDA funkcija, bet reikia pasirinkti anglų kalbą, kad su ją bendraut, čia pasakot hello AIDA ir užduot bet kokį klausimą. Bus internetinis ryšys, tai galės jums patarti ir kaip kur nuvažiuoti, ką padaryti, tai šiaip automobilis, kuris su jumis bendraus. Papildomai per viduriuką mes irgi turim išmanųjį prietaisą, kur galima reguliuoti garsą, garsumą. Paspaudus reguliuojam režimus, Comfort, Sport. Jeigu perbraukiam, tai reguliuojam Ambient Light apšvietimą. Nu, pavyzdžiui, matot, žalias. Galima pavyzdžiui, mėlyną padaryti. Gražu. Žiūrėkit, kokią dar turim funkciją. Kai pasirinkam važiavimo režimus, galim pasirinkti individual ir yra važiuoklės kietumo reguliavimas. Ir žiūrėkit, kokiam diapazone. Jūs galite padaryti komfort, kažkas tarp komfort ir sport, arba labai sportiška, kad jeigu ten mėgstat palakstyti, arba labai minkšta, minkščiau už konstantinį komfort. Matot? Taip pat galima ir vairavimo sistemą perjunginėti, Comfort, Sport, padaryti visiškai individualų. Pavaros irgi. Vienu žodžiu, automobilis, kuris reikalauja iš jūsų kažkiek pažaisti su juo, pakonfigūruoti, pamaigyti, pažiūrėti, ką jisai moka, ką jisai sugeba ir pritaikyti jį visiškai jums. 1.5 TCI variklis papildytas mild hybrido technologijomis. 150 arklio galių, 7 pavarų automatinė pavarų dėžė. Išbandysim į keli. Na ir prieš važiuojant, būtinai ką reikia padaryti? Nuresetinti kuro sąnaudos. Pavarų svertis čia. Ką man primena tas dalykas, tai kaip senoviniai amerikiečių automobiliai, žinai, pavarų svertis va čia. Nu čia fainai, pagalvota, gražiai, įdomiai. Na tai parvažiuosim su Tiguan. Mes išbandysim į kelį. Yra projekcija ant priekinio stiklo. Viskas matosi gražiai, tai nereikia net akių traukti nuo kelio. Pirmas įspūdis, kai tu įsėdi į Tiguaną, naują Tiguaną, ir senas pasižymėjo tuo, jis yra labai ergonomiškas. Kai važiuoji, tai sėdi, nėra skirtumo, ar esi storas, plonas, aukštas, mažas. Ergonomika Volkswageno labai aukštam lygyje. Kai važiuojam, tu atsisėdi, tas ir sėdynės, ir vairas, galima taip sureguliuoti, tarsi tavo mašina, iš sukurta tau. Papildomai, kaip aš jau įrodžiau, galima kontroliuoti vairavimo režimus. Mes dabar važiuojam su Comfort, galima su Sport, važiuojam su Comfort. Garso izoliacija būtent šitoj komplektacijai yra pagerinta, galima užsakyti 2 langų paketą ir greitkelį bus dar patogiau važiuoti. Bendrai, kalbant apie variklį, tai čia 150 arklio galių, toks viduriukas šiais laikais, mieste pakanka, pažiūrėsim, kokios bus kuro sąnaudos pavažiuojant su juo ir greitkelį, ir mieste. Kas man dar patiko Volkswagen šitam modelyje, negaliu pasakyti, ar čia tik tai Airline komplektacija, arba gal bendrai, bet tos formos, žiūrėkit, durelių ir priekių, jeigu mes pažiūrim tą konsolę ar panelę, kaip ją pavadinsim, tai, žinot, trupučiuką užnešė tokia senesnio modelio Volkswagen ar Audi, ar iš tų vokiškų automobilių, būtent ta konsolė. Čia man asmeniškai didelis pliusas, nes jau pavargau nuo tos, žinot, kai būna ten labai jau elektroniškai viskas padaryta, ten moderniai, mega moderniai. Norisi kažkokio tokio kuklumo,
ir kokybės. Tai kokybė, kaip matot, čia dideli ekranai, tos technologijų tikrai pakanka, tas ambient apšvietimas, apdaila, visur minkšta, Airline siūlai. Bet tas prieskonis tos klasikinio Volkswageno liko ir už tai didelis pliusas Volkswageno inžinieriams. Pats vairas, jeigu kalbant apie vairo ergonomiką, man patinka, kad jis storesnis per, būtent kur laikai rankas, ne? Šituose vietose vairo dizainas gražus, yra vairo šildymas, visi mygtukai fiziniai, turbūt pavargom jau nuo tų touchscreenų visokiausio, ne? Ir šaunuoliai, šiaip Volkswagen šaunuoliai. Manau, su tuo modeliu galima drąsiai pasirinkti, pabandyti. Štai mes ir grįžom po bandomojo važiavimo, kam galėčiau rekomenduoti Volkswageną. Aišku, pirma, dėl kuro sąnaudų. Tai gavosi 8-9 litrai, kažkur ir paspaudžiant ir ramiai važiuojant ir mieste ir užmiestį, toks vidurkis. O kam aš norėčiau rekomenduoti? Bendrai Volkswagen padarė fantastišką automobilį. Labai erdvus, kaip matot, ir priekyje, ir gale. Turi daug technologijų. Pagrindinis turbūt minusas, kad tų technologijų reikia suprasti. Ir tas automobilis reikalauja jūsų dėmesio, kad kai jūs jį įsigysit, reikia su juo pažaisti. Pritaikyti, kad jis tapotų jūsų geras draugas. Tai ir konfigūruoti ten priekinį skydelį, nes jis labai daug turi konfigūracijų. Norit kuro soundas matyti, norit navigaciją, dar, masažo funkcijas, head-up displays ir taip toliau, taip toliau. Tai tas dalykas reikalauja jūsų dėmesio, bet jūs vieną kartą jį sukonfigūruosit ir jis bus jūsų geras, patikimas, protingas, su ChatGPT funkcija draugas.